Ėjau susitikti su draudimo agentu. Prie antrosios laiptinės du baptistai spardė dėdę Žorą. Vienas aukštas ir suskista barzda dudeno pusbalsį. Nėra nei vienas žmogus be nuodėmės. Visi nusidėjo prieš šventąjį Dievą. Antras mažas ir atliepusiam ausim, kiekvienas sykį spirdamas plonai atsidusdavo. Atgailauk! Priimk Jėzų! Atgailauk! O dėdė Žora žvelgė į stropiuosius baptistus iš apačios išpūtęs bizantiškas akis ir retkarčiais nevilties pilnu balsu šūkteldavo. Tavariščiai, jie nieko nepanimaju, tavariščiai. Tiesą sakant, dėdė Žorai truputis atgailos nepakenks. Šį tiek metų gyvena Lietuvoj ir neišmoko lietuviškai. Valandėlę pažiūrėjau, kaip sekasi jam. Ir pagalvojau, gyvybę apsidrausti verta. Nežinau, kiek laiko praėjo, bet nustvėriau save spokstantį į draudimo agentės krūtinę. Neseniai vienas garsus psichologas tvirtino, esą vyrai, jeigu į ką nors žiūri, negirdi, kas jiems sakoma. Taigi stoviu ir spoksau į krūtis. Ir nieko negirdžiu, o krūtis gražios. Jeigu gyvenčiau JAV, jau sėdėčiau kalėjime už seksualinį priekabiavimą. O čia nieko. 15 minučių spoksau ir nieko, nes Lietuvoje demokratija. Kita vertus, agentė taip pat sėdi, o aš stoviu. Čia tokios taisyklės. Pasibaisėtina tvarka, juk aš klientas, tai aš turėčiau sėdėti ar gulėti, o jį turėtų tupinėti aplink mane, trinti aliejais ir gvazdikais. Pagarba klientui. Dar viena melaginga kapitalizmo grimasa. Kapitalistas dėjo ant klientų. Taigi, žvelgiu į ją iš viršaus. Žiūrėti žmonėms į akis negaliu, nes esu drovus. Be to, jau seniai ištyriau, kad vienu metu negali žiūrėti žmogui į abi akis, o žiūrėti į vieną akį nepadaru. Tarsi ketintum ją išlupti. Mudu aptarinėjame draudimo rūšį. Skaitinėjame vidutinių ir sunkių traumų lentelę. Labai patogi lentelė, nurodyti organai, jų traumos pobūdis ir procentai, kiek už tą organą ar traumą tau bus išmokėta. Kaulų lūžius iš karto atmetėm. Abiem pasidarė nerimta už tokią traumą gauti 5-10% draudimo sumos. Štai netekti galūnės, jau neblogai. Rankos netekimas aukščiau alkūnės sąnario 75%, bet ranka geras organas. Apskritai, galūnės geri organai. Liežuvis nelabai vykusi galūnė, užtat už jo trečdalį netekimą, tik tai 15% draudimo sumos, neverta ir prasidėti. Randu silpną pratystę, už kurią gaučiau 70% ir ketinu imti, bet draudimo agentė neigiamai krato galvą, sunku įrodyti. Kodėl? Klausiu, kai pažvelgiu atsigręžęs savo gyvenimą, šiurpas, beveik nieko, išskyrus įrodymus, ten ir nėra. Ir apskritai nepaslaptys, kad šiais laikais kas antras žmogus silpna protis. Užtat tie, kurie moka pinigus, protingi, sako agentė. Ir vėl panyram į sąrašą. Tiesą sakant, panyra jinai, o mano akis vėl krypsta į jos krūtis. Nesuprantu, kodėl taip malonu spoksoti į tas prakeiktas pieno liaukas. Ypač tuo metu, kai galvoja apie mirtį. Draudėja man sako, kad turėčiau pasirinkti mirties rūšį. Ir jeigu numirsiu pagal visus reikalavimus, mano vaikais gaus visą sumą. Jeigu numirsiu, pažeidinėdamas sąlygas, išmoka bus dalinė. O gali ir apskritai neišmokėti. Visi bankininkai vagys, sukčiai ir kiaulės, sakau jai. O į akis nežiūriu. Nežiūriu ten. Kodėl, klausė jinai. Pažiūrėkit, sakau, jūs pateikite man lygų sąrašą. Infarktas, insultas, vėžys, aklumas ir taip toliau. Ir tą patinate mane su šiomis lygomis. Priminate man jas, švaistote prieš nosį momento morėmis, netiesiogiai grasinate man jomis. Ir už tai norite nulupti iš manęs procentus sau. Tai nehumaniška. Ir vienas iki, tai atsisuks prieš jūs pačius. Jūsų pasąmonė nebeištvers. Prasiverš pro cinizmo kaukę ir atsipeikysite beprotnamyje. Koktus žmogus, už grašių supirkinėjantis mirtį su šypsena. Sukurkite istoriją apie Džoną Smitą, kuriam atsitiko
Na, kas nors. Bet jo šeima gyveno ilgai ir laimingai, nes jis buvo apsidraudęs. Pasitelkite eufemizmus, metaforas ir metempsichozės. Neprovokuokite mano vaizduotės, nutrauktų mano galūnių vaizdiniais. Netapatinkit mane su mirties variantais, aš nenoriu jų rinktis. Sugalvokit, ką nors po velnių, sugalvokit. Namo grįžau, prastai nusiteikęs. Draudėja davė laiko pagalvoti, reikia užpildyti anketą. Kad ir kaip tai jokingas skambėtų, vieną dieną vis tiek teks mirti. Kodėlgi neuždirbus vaikams truputį pinigų? Kad ir kaip šlykščiai tai skambėtų. Ar bandėte nusižudyti, ar vartojate narkotikus, ar kada nors sirgote krūtų lygomis? Klausia anketa. Na štai, iš naujo ima lašinti į mano gyvenimą nešvankybės. O laiptinėje vakare vėl siautė baptistai, neleidžia praeiti poniai Andželikai su dviem pilnais pirkinių krepšiais. Siūlo į širdį priimti Jėzų Kristą. Klausausi, kaip spėgia poniai Andželika ir skaitau anketą toliau. Šuntavimo ir aortos protezavimo atitikmenis riebus procentai. Nes tai kritinės lygos, artimos mirčiai. Vadinasi, nemažiau kaip 75%. Reikėtų pamėgoti. Vis dėlto, jeigu atpirkėjas būtų moteris ir ypač dideliom, gražiom krūtim, tikinčių vyrų krikščionių būtų kur kas daugiau.